Na, o dabar reikėjo man įtrepinti mano priešą. Na, aš išsimetu savo stafą, aš jau bijau. Ne, aš tavęs nežudysiu, ateik tiesiog. Nu, ateik tiesiog tenais, nu, kur visada būna. Na, gerai, dabar žiūrėk, nieko dabar nedaryk tenais. What? Jau flashbackai man. Ne, aš tik... tai kaip šiandieną tau? Taigi, kaip palėtė, Arnuksas anksčiau yra mane įtrepinęs į šį medaus trapą. Man išsigelbėti iš jo nepavyko. Bet aš mokusiu į savo klaidų, o Orestas taip nemanė. Okei, okay, ką aš matau Lukdaupą. Daužum. Bet prieš tai, aš sutikau Lukdaups ponę ir mes su jaunu nusprendėme jį užsivyti ir nužudyti. Kažkodėl aš jį dažnai matau sponę, todėl nusprendžiu jį iš ten pašalinti, bet... Čia. Užsimėti tik pūšnų. Susitvarkyti, kinti, ką tik sakyti. Kodėl jam gyvybės? Nenusijam aš nusprendu. Aš nusprantu, ką jis nusprantu, paušnus regeneration. Mes jį žudome, bet jis pastovė atsiregeneruodavo ir mums buvo žiauriai sunku jį nužudyti. Galų gale aš juos pamečiau ir Eivinas tiesiog užsivėjo Lukdaup, bet Lukdaup sugebėjo pabėgti ir šį kartą mums nepavyko jo nužudyti, bet nereiškia, kad nepavyks ir kitą kartą. Tikriausiai žino, kad Honeycomb blokas greunasi tokiu pačiu greičiu su bet kokiu tolsu. Čia viskas ir prasidėjo. Orestas bandė įtrepinti mane senu geru Honeycomb trapu. Bet kaip jis galėjo nesuprasti, kad aš jau esu taip patyręs? Ir kaip Žalgirio mūšio taktika, aš žinosiu, ką daryti kitą kartą. Taip pat kaip Beaconas arba Drakonės kiaušinės, jie neturi specifinio tūsą. Tai aš šiandien bandžiau panaudoti Honeycomb bloką, kad įtrepinti vieną žaidėją. Bet kažkas įvyko ne taip, kaip norėjo. Čia pavalgysiu. Va, kažkia pirtinti jį buvo. Elektrošokas. Čia man rūlis atėjo jau elektros šokas. Tai taip nesvetingai. Nieko. Aš tiesiog norėjau to parodyti savo bazę. Nu jo. Aš viduje. Aš tiesiog tau norėjau savo naują bazę parodyti. Nieko. Didi, ką ten didi? The fuck? Kodėl čia? Creeperis, okei. Ko taip nesvetingai? Ko taip nesvetingai? Sveika. Sveika. Tai gal bazę norėjau parodyt? Rodi bazę. Ai, okei. Rodau. Man dvi širdelės. Gerai, taip o, čia mano nauja bazė, žinai, va čia yra čia, tai...
Va čia atsistok. Atsistok va čia. Kas šitas? Aptelti stovą. Ar tu norėjai mane įtrepti? Ne. Ar tu norėjai mane įtrepti? Ten. Ne, čia pistonas lieta buvo skirtas. O tai ten nieko nėra. Ten tiesiog yra mano kaip lūtas įdėtas. Nušok. Nušok, jie yra galima. O, čia buvo prasplinta? Aš buvau pasiruošęs, aš žinojau, kad čia trepas, Pasitrenk paušnės. Aš pasitrenk paušnės. Nice, try. Ne. Žinai, kad dabar prasileis. Dabar prasileis. Gal aš paikau. Ką aš padariau? Man vieno širdelė. Aš be maisto. Kur tu esi? Nu, tai čia yra mano skepas. Aš tau dabar norėčiau atiduoti širdutės, bet aš tau atiduočiau širdutės iš tavo lūpę. Visą. Bet aš tikrai dabar penkias sėdą. Gerai. Aš tau pervisiu širdutės. Tau visas lūpės, ne? Dabar kitą kartą esu nesigėlė. Supranti? Supranti? Supranta. Продолжение следует...